Aš esu normalus žmogus, aš ne. Prieš. Kodėl? Nežinau. Toks mano įsitikinimas. O santoka, ar leisti jiem registruoti? Ne. To patys ne. Tai kodėl? Nu, aš nežinau. Gamta taip dievulis davė, kad vyrus moterim turi gyventi. Čia nais asmeniškas pasirinkimas kiekvieno žmogaus. Kodėlgi ne? Kodėlgi ne, jeigu žmonės turi jausmus, kad ir vienos lyties, kodėlgi ne? Kodėl mes turime atsilikti nuo užsienio? Ne, ne minties. Kodėl? Nu, tu ne, ne minties, šiuo čia bešnekėti. Ne, aš nekėsiu. Man nepriimtina, bet visokių žmonių yra ir. Ar tai nuo mūsų priklauso? Manau, kad ne. Neturiu nuomonės, tiesą pasakius, kad jis atėjo užsienį pirmą kartą. Susidurti su ta problema maždaug prieš 15-16 metų, tai mane labai šokiravo. Nu dabar kaip ir baigiu priprasti. Manau, kad ne. Kodėl? Nu, tegu jie gyvena kaip nori, bet oficialiai taip demonstruotis ir tos paradus kaip rengia, man tai nepriimtina.